Sveiki, aš išmaniųjų ekspertas Egidijus. Kviečiu susipažinti su 2016 metų Samsung Galaxy J3. Dėžutėje randu telefoną, kroviklį, USB laidą ir ausines. Samsung, kurdami 2016 metų J3 modelio formas, rėmėsi klasikiniais savo dizaino sprendimais, kuriuos pamėgę yra ir klientai. Tiesa, išskirtinai atrodo auksinės spalvos modelio priekis. Jis dvispalvis. Jungtis ir mygtukai išdėstyti patogiai ir lengvai apčiuopiami. Viršuje prisijungia ausinės, kairėje garso reguliavimo, o dešinėje įjungimo mygtukai. Apačioje mikro USB jungtis. Patogu, kad galinį dangtelį galima nuimti. Po juo yra keičiama baterija, mikro SIM ir mikro SD kortelė jungtis. Šis išmanusis yra su gana galingu garsiakalbiu. Tik jis įmontuotas nugarėlėje, todėl laikant išmanųjį įprastai, garsas sklis nuo jūsų, taigi jis girdėsis kiek silpniau. Vienas iš didžiausių 2016 metų J3 privalumų yra ypač ryškiai ir sodriai spalvas atkuriantis ekranas. Vaizdams detalumą suteikia HD raiška. Be to, ekranas gerai matomas ir šviečiant saulei. Baterija yra dar vienas šio išmaniojo privalumas. Pasak gamintojo, visiškai įkrautas telefonas leis jums nepertraukimai kalbėti net iki 22 valandų. Patestavęs galiu pasakyti, kad išmanusis be didesnio vargo atlaiko aktyvę dieną ar net pusantros. Beje, šis renginys turi ypač efektyvų energijos taupimo režimą. Jis išjungia net ekrano spalvas. Tačiau kartu leidžia net ir su mažu energijos likučiu dar ilgai priimti skambučius ir SMS žinutes. 4 branduolių procesorius ir 1,5 GB darbinės atminties ne tik garantuoja sklandų veikimą, bet leidžia pasimėgauti ir daugeliu žaidimų. Apie 0,5 GB vidinės atminties užima įdiegta operacinė sistema, taigi vartotojų lieka tik kiek daugiau negu 4 GB. Tai nėra daug, bet mėgstantiems turėti telefone daug muzikos ar žaidimų, primenu, kad galite atmintį praplėsti mikro SD kortele. Be to, gamintojas suteikia 100 GB internetinėje duomenų saugykloje. J3 įdiegta populiariausia visame pasaulyje operacinė sistema Android. Samsung šiam išmaniajam parinko iš esmės tokią pačią meniu išvaizdą ir jo valdymą, kokį diegia ir į pačius brangiausius savo išmaniuosius. Todėl meniu ne tik lengvai valdomas, bet turi ir ne vieną naudingą funkciją. Pavyzdžiui, galite keliais mygtukų paspaudimais pasikeisti jūs geriausiai atitinkančią temą. Arba 2 kartus greitai paspaudę pradžios lango mygtuką, įjungti kamerą ir greitai įamžinti norimą akimirką. Kalbant apie kameras, reikėtų pasakyti, kad jos tarp savo kainos konkurentų yra tikrai konkurencingos. 8 megapikselių pagrindinė kamera leis sklandžiai įamžinti prisiminimus. Tiesa, nuotraukų kokybė tuo geresnė, kuo geresnės apšvietimo sąlygos. O papildomo žavesio nuotraukams suteiks ir daugybę naudingų bei įdomių režimų. 5 megapikselių priekinė kamera patiks asmenukių mėgėjams bei tiems, kurie pavyzdžiui per Skype programėlę mėgsta bendrauti vaizdo skambučiais. Galaxy J serijos išmaniuosius visame pasaulyje pamėgo vartotojai, ieškantis tinkamo kainos ir kokybės balanso. Išties, 2016 metų J3 patogų laikyti rankoje, jis palaiko 4G ryšį, turi ypač ryškų ekraną, talpią bateriją, patogų meniu, geras kameras bei praplečiamą vidinę atmintį. Toli gražu ne kiekvienas panašios kainos išmanusis turi tokį ilgą privalumų sąrašą. Todėl šį išmanųjį rekomenduoju ieškantiems patikimo ir patogaus įrenginio kasdienai.